Uniclub. Lošybos. Lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, brangų žiūrovai. Krepšinis net portale. Šiandien turim interviu su Jonu Vainausku. Turim klausimus, atsakymus ir visai, kai Jonas yra dalyvavęs pas mus penktam kelinį, kur mes klausim, aptarinėjom aktualijas, bet pagalvojom, kad nebuvo formato, kad žmonės galėtų klausyti. Vis dėlto kartais žmonės mato kitus kampus, kitus dalykus, kurie jam įdomus. Tai mūsų kontribi rėmėjai uždavinėjo klausimus. Tai viena dalis bus vieša, kita bus prieinama tik remėjam, tai kas remiat, matysit viską, kas ne, matysit na, tai, kas gal mažiau įdomu, bet pas Joną interviu retai būna, kad būna mažiau įdomu arba daugiau įdomu, visada būna vienodai. Tai sveikas, Jonai. Labadiena. Pradėsim nuo Mažeikių, nuo tavo dabarties, ar ne, kaip sakant, ir čia kaip tik Andrius ir vyruoja klausimą apie Mažeikius, ar pagrindinis tikslas yra grįžti į LKL, sako, kad turint omeny, kad yra geras miestas, gera salė, ar pačiam smagu dirbti Mažeikiuose, kai mažiau dėmesio, ar galima ramiai darbuotis? Dėmesio pakanka, iš tikrųjų, kai per labai trumpą laiką iš komandos, kurios lemtis praėjusių sezono vasario mėnesį buvo tikriausiai kristi ir netgi regionų lyga, tai daug visko ten reikėjo nuveikti ir dabar komanda pilnai sukomplektuota birželio 17 dieną, daugiau jau mintimis krypsta į LKL, nebe į regionų krepšinio lygą, tai nemažas nuveiktas darbas. Ir manau, kad tai yra tikras Mažeikių krepšinio atgimimas ir labai dėl to džiaugiuosi. Papasakok apie savo nuveiktus darbus Mažeikiuose. Ką radai, ką darėjai ir kaip pasibaigė ar kaip dirbai komplektuojant komandą? Tai va, komplektacija iš tikrųjų nuo praeitų metų vasario mėnesio ir prasidėjo. Tai buvo kelių krepčių darbas, pirmas dalykas, aišku, reikėjo išspręsti einamosius klausimus to sezono, surikiuoti, perikiuoti žaidėjus pagal pozicijas, sugražinti jiem viltį, apmokyti juos elementarių tokių gyvenimo žaidimo taisyklių. Ir aišku, kad po to jam reikėjo duoti ir specifinių krepšinių žinių, ką puikiausiai padarė Rimantas Grigas. Aš be galo dėkingas jam už tai ir labai džiaugiausi mūsų bendrų darbų, kuris komanda iš absoliučių outsiderių. Vasario pirmos dienos duomenimis ar ne, komanda buvo tarp 11 ir 14 vietos, tai pavyko patekti atkrintamasis, pavyko peržengti pirmą etapą prieš labai labai pajėgę ir mum pakankamai neparankę Vilkaviškio Perlo komandą, kuri mane tikrai labai maloniai nustebino ir kaip komanda, ir kaip klubas. Tai to sezono tikslas maksimalus ir buvo toks. Patekti į atkrintamasis, pirmiausia, neiškristi iš lygos, patekti į atkrintamasis, atkrintamosiuose peržengti pirmą etapą, patekti į ketvirtfinalį ir visą tą darant sukurti branduolį žaidėjų aplink, kuriuos lipdysime šių metų sudėti. Tai tas branduolys išliko, 5 žaidėjų branduolys, aplink kurį aplipdėme žaidėjais pajėgiais, žaidėjais, kurių karjeros kreivė yra kylanti, ir pridėjome dar 3 veteranus, kurie padės mums išlaikyti žaidimo stabilumą tada, kada bus sunkiausia. Kitas dalykas, mes pats svarbiausias, aš manau, ypatingai nacionaliniai krepšinio lygoje, mes pakvietėm į komandą vieną geriausių Lietuvos atletinio rengimo trenerių Tomą Munių, su kuriuo ruoštis sezonoje pradėsime jau nuo rugpjūčio 10. Tai yra toks Eurolygos lygio pasiruošimas 6 savaitės iki pirmų oficialių rungtynių. Žaisime tik tai prieš stipresnius varžovus pasirengimo etape, reiškia, kad tikrai grūdinsimės. Ir aišku, manau, kad va, toks mūsų planas mums padės išvengti traumų, nuovargio, yra 10 pakankamai lygiaverčių žaidėjų, į kiekvieną poziciją po 2 žaidėjus, kurie kiekvienas iš jų gali nuo 15 iki 30 minučių drąsiai žaisti ir kažkokio tai kokybinio nuosmukio komandos žaidime nebus. Tai
Manau, kad toks modelis pakankamai sudėtingoje NKL lygoje turėtų pasiteisinti. Viskas aišku, kodėl atvažiuoja, tarkim, ko jūs norite iš Jomanto, iš Jasaičio, o ko jie nori, kodėl jie atvažiuoja į Mažeikius. Nu, sakykime, Simas Jasaitis man šiaip vienas iš įdomiausių atvejų, prie kurio aš džiaugiuosi, kad esu prisidėjęs, nes tai yra jo paskutiniai žingsniai kaip krepšininko ir pirmieji žingsniai kaip trenerio. Tai va, dėl to man Simas yra ypatingai įdomus, nes nemažas kelias su juo kartu yra nueitas, išlydėti jį kaip profesionalų krepšininką ir pasitikti kaip profesionalų trenerį, man yra didelė garbė ir malonumas. Jomantas grįžo ten, kur jo karjera prasidėjo, labai to norėjau, sekiau to nuo pirmos dienos savo darbo Mažeikiuose ir yra ir didesnė misija Jomanto sugrįžimo. Mes esame su dalininkais jį numatę ir klubo vadovo pozicijoje jam baigus karjerą. Tai aš... Jolab, kad jisai Dzūkijoje neoficialus sporto direktorius, kuriuo metu buvo. Taip, ir kad šita idėja būtų gyvybinga, reikėjo klubą pirmiausia sutvarkyti. Jį paruošti taip, išdėlioti, kad jie norėtų atvažiuoti jauni žaidėjai. Ir kad nereikėtų pradedančiam direktoriui veltis į visą tų neišspręstų problemų chaos. Tai tos problemus išsisprendė, dabar klubas yra sustiguotas, jis yra be skolų su geru biudžetu, kuris bus įvykdytas be nereikalingų kontraktų. Tai yra tiesiog ir aš manau, kad mum dirbant taip, Jomantas paveldės tikrai gerą klubą, kuriam galės daug metų sėkmingai vadovauti. Toks tikslas. Nuo pirmos dienos sakiau, kad tai turi būti ne Jono, o Jomanto komanda. Tavo komandos komplektavimo stilius yra turėti paskutinį pirkinį per tavo gimtadienį, ar ne, kaip dabar Simas. Taip pat įvyko ir šiemet, ne, su Mažeikiais. Ar sudėtinga, tarkim, Mažeikiam sukomplektuoti komandą taip anksti, nes daugelis NKL komandų nieko nepadarė. Matom, Vilkoviškis apsipirko, visi kiti nieko. Taip, bet kažkada toks stilius netgi buvo šiek tiek pašiepiamas, ar ne, kauniečių, ne, vasaros čempionų. Ne, tiesiog mes pradėdami dirbti anksčiau, turime geresnius šansus gauti tuos žaidėjus, kurių mes norim. Labai džiaugiuosi dėl Mažeikių, nes mes gavom 100% tuos žaidėjus ir trenerius, kurių siekiam. Ir sąlygų, ir galėjome tą padaryti dėl to, kad su nieko nekonkuravom dėl jų. Nes visi, kaip ir pats paminėjai, visi kiti NKL klubai nieko šiuo metu nedaro. O mes darėm. Tai jeigu žaidėjas gauna pasiūlymą arba treneris, gerą savo laikį pasiūlymą, o kitų pasiūlymų nėra, kodėl jam jo nepriimti. Mhm. Tai aš manau, kad tai yra pranašumas ir tuo pranašumu mes pasinaudojam. Eimantas kaip tik klausė labai gerą klausimą. Gabrielis Mismatch laidoj teigiai, kad Mažeikiai nori, kad būtų gera vidutinio lygio NKL komanda. Ar su Jasaičiu ir Jomanto tikslas lieka būti vidutiniokais? Ne gera vidutinė, gerai organizuota NKL Taip. Lygio komanda. Tai yra mes praėjusių metų vasarį su dalininkais iškėlėm savo tikslus, kad šiais metais bandysim ketvirtfinalį pasiekti, kitais metais žingsneliu toliau. Ir toks yra tikslas, finalo ketvirtas. Finalo ketvirtė turėti šansus kovoti dėl titulų. Normalu, tai yra, kadangi finalo ketvirto formatas yra pakankamai nedėkingas, galbūt aš netgi stengsiuos šios vasaros metu atkreipti lygos dėmesį, gal būtų galima pusfinalio ir finalo varžybas rengti serijos formate. Yra labai geras, pavyzdžiui, Prancūzijos antros lygos pavyzdys, kai reguliaraus čempionato laimėtojas iškart patenka. Patenka jau... Pas mus patikimo nėra. Taip, o antra ir devinta komandos žaidžia dėl antros vietos aukščiausių lygoje. Tai yra dvi taurės. Ispanijoje lygiai taip pat. Ispanijoje lygiai taip pat. Aš manau, kad tai yra labai gerai, nes įdėjus tiek daug darbo ir laimėjus reguliarų į čempionatą, iš esmės nesi nieko apdovanotas. Bet pas mus LKL nėra dviejų pakilimų, tai kaip ir antra vieta neturi bet prasmės. Mes galim apie tai diskutuoti, mes visgi nebūtinai viskas turi būti taip, kaip buvo prieš 10 ar 20 metų. Mes galim ieškoti idėjų, galim ieškoti sprendimų, ar tie sprendimai atitinka laikmečio dvasę, sunku pasakyti, bet
Aš visą laiką už tai, kad ieškoti, gerinti, kad būtų įdomiau, kad būtų daugiau varžybų, daugiau titulų, daugiau galimybių komandom investuoti savo darbą, jėgas, energiją, pinigus ir turėti daugiau šansų pakilti į aukštesnį lygį. Tai Mažeikių tikslas finalinis ketvertas. Toks tikslas, vat, koks buvo suformuluotas praeitų metų vasarį, mums pradėjus dirbti kartu, jis toks ir išlieka. Finalo ketvertas ir aišku, kad tam finalo ketvertą visos keturios komandos kels tą patį tikslą laimėti. Mes tai būsim tarp tų komandų, kurios kels tą patį tikslą. Aš labai norėčiau, kad mes tas darbas, kurį įdėsime iki to laiko, mums suteiks geresnės galimybės tą padaryti. Andrius klausė Jonas Paukštė. Ar gali šio būti krepšininkas, nes, kaip Andrius sako, mūgis yra, bet mobilumo nulis? Gali išeiti krepšininkas, aš manau, kad gal čia ir paskutinis sezonas, kuris labai aiškiai tą klausimą atsakys. Jie atstovauja U-First agentūrą, ta pati agentūra yra įsigijusi dalį teisų į Prienų krepšinio klubą, aš manau, kad tai būtų labai natūralus ėjimas, jam reikia, bet ir vėl. Tai, ką kalbėjau praeitoje laidoje, jam būtinai reikia papulti pas trenerį, kuris žino, kaip išnaudoti aukštą ūgį. Jis ne šiaip aukštą ūgį, tai yra 2 metrai 24. Ir jam reikia specifinių žinių, kaip judėti aikštėje. Jam reikia gerų komandos draugų, kad gynyba nesusitelktų tik jį. Tai labai daug reikalavimų jis turi kelti savo būsimam klubui. Aš tikiuosi, jis aukos ambicijas, aukos pinigus, kad būtent atsidurti ten, kur reikia. Nes šie metai ir bus kertiniai jo karjerui, mano manimu. Hatonas klausė, geras klausimas. Jonai, kokių savybių reikia ir įgūdžių, kad būtum geras sporto direktorius Europai? Ir dar pridar Jankūnas galėtų tapti elitiniu sporto direktoriu. Labai sunku pasakyti, aš manau, kad... Tai va, apie Jankūną sudėtinga, bet šiaip apie savybės, kaip tau atrodo, kokių reikia savybių ir įgūdžių? Pirmiausia, reikia žinių, reikia patirties, reikia specializuotis. Ar ne, mūsų sporto direktoriai kartais jie būna visai kito žanro atstovai, ar ne, čia yra specifinės žinios. Ar ne, aš labai daug tūkstančių valandų įdėjau į šitą darbą ir vis dar įdedu. Ir tai yra patirtis, tai yra iš tos patirties kontaktai, kelionė, reikia daug keliauti, reikia daug domėtis, aš nežinau, tai yra asmenybinės savybės. Tai čia labai daug skirtingų savybių reikia, bet aišku, supratimo, išsilavinimo, daug visko reikia. Negaliu sudėlioti į kažkokį paketą. Reikia turbūt ir turėti intuiciją neblogą, ar ne? Reikia turėti tokią akį. Ne tik pamatai aikštelį, ką daro, bet turi ir pagalvoti, ar... Idealiu atveju reikia turėti talento. Bet talentas irgi prasideda nuo sunkaus darbo. Reikia labai daug sunkiai dirbti, kad tas talentas turėtų šansų atsiskleisti. Visi žmonės yra talentingi kažkurioj srityje. Ir būtent tas sunkus darbas ir atskleidžia, ar esi talentingas būtent čia. Ir talentas taip, tai yra tas slaptasis ingredientas, bet visa kita, tai yra bendravimas su žmonėm, bendravimas su kuo įvairesnių žmonių ratu. Aš apie krepšinį dažniausiai kalbu ne su krepšinių žmonėm. Man labai nuobodu kalbėti apie pick and rollus, apie derinius, apie... Tai yra nuobodu, aš tą žinau šiaip ar taip. Man nereikia šitų žinių papildyti ir stiprinti, man reikia visai kitų kampų. Man reikia žmonių, kurie į krepšinį žiūri kaip į visai kitokį reiškinį. O tavo laikais buvo, tarkiam, sistemos kaip Synergy. Žinai, kas yra Synergy dabar? Žinau, kas yra Synergy, žinau, kas yra daugelis tų sistemų. Manau, kad tai yra darbo imitavimas. Nes, tarkim, dabar kiekvienas, kas turi Synergy, na, pasakykim, žiūrovom, tai yra labai brangus dalykas, labai brangus įrankis, kur yra visų žaidėjų, visų rungtynių iškarpos pagal situacijas, gynybos, puolimas, skaičiai, klipukai atskiri galima pasižiūrėti, bet kartais būna netikslumo ten. Bet šiaip iš esmės tai yra geras įrankis tiem žmonėm, kurie neturi labai didelio supratimo, bet gali pasižiūrėti bazinius dalykus. Tai va čia aš atsakysiu truputėlį kitaip, ar ne? Va čia lygiai taip pat kaip treneris atsakingas už skautingą, ar ne? Jis karpo rungtynės ir bando komandoje, bet jis pats nelabai supranta, ką jis ten iškarpė. Jis nesupranta, kas ten vyksta, jis iškarpė, bet jis nesupranta, kas ten vyksta, juo labiau jis negali paaiškinti, ką su to daryti.
kaip spręsta situacija. Aš esu dalyvavęs tokiuose peržiūruose, ten norisi persipjauti venas, nu tai yra baisu. Nes žmogus, kuris nesupranta, apie ką jis kalba. Taip, jis vat, labai gražiai, ten tas vizualinė prezentacija yra ideali. Gražus ekranas, ten daug viską, ten angliškai netgi parašyta, koks tai yra derinys. Bet kuo jis yra mum aktualus, kuo jisai grasina mūsų gynybai, ką konkretų žaidėjas ten turi spręsti, tų sprendimų nėra. Tai tokiu atveju tai yra darbo imitavimo, lygiai taip pat su Synergy. Kai kompiuterio pagalba, klausi kompiuterio, kad tau pasufliruotų atsakymą, geras tai žaidėjas ar ne. Ir vėl yra eliminuojamas žmogiškas faktorius. Na kaip, jis vis tiek lieka, tu turi nuspręsti, ar jo blogos savybės nustelbė gerasias, yra tos gerosios pakankamai geros, kad duotų tavo komandą naudos. Tai geras sporto direktorius, geras sporto direktorius tą gali nuspręsti, pamatęs, kad ir 2-3 minutės kažkokios tai žaidybinės atkarpos be patarėjų ir technologijų pagalbos. Tai vat gal atsakysiu, tai prieš tai buvusi klausimą. Taip. Na, labai gerai mes čia įsiplėtėm. Tas pats Bartotas klausė, kokie santykiai su Pauliu Motiejūnu, ar buvo, kad nors siūlyta pozicija Žalgiryje, ar apskritai sutiktum dirbti Žalgiryje? Jo, aš jau atsakinėjau šitą klausimą ne pirmą kartą. Šį kartą atsakysiu griežčiau. Ne, aš visada buvau ir būsiu vilnietis, Kauno Žalgiryje. Nedirbsiu niekada jokiom sąlygom. Kitas dalykas, aš čia labai susireikšminu taip kalbėdamas, nes jie man niekada ir nesiūlys. Tai tą klausimą galim išvisdėti į atskirą lentyną ir prie jo niekada negrįžti. Santykiai su Pauliu Motiejūnu. Paulius Motiejūnas buvo ilgametis Žalgirio tarnautojas. Tai aš daugiau turėjau santykį su jo vadovais tuo metu. Ir dėl to asmeninio santykio su Paulium neturiu, jis dabar yra iškilęs net iki klubo savininko vaidmens ir kadangi tas santykis nėra susiklostęs, tai jo tiesiog nėra. Jis nei geras, nei blogas, jo nėra. O Jonai, va, įdomu, jeigu palietė Motiejūną, tu, tarkim, esi Motiejūnas, nu, tu esi jo vietoj, sukomplektuoja taip prastai komandą kaip šiemet. Ką tu darai? Atsistatydini, randi kitą žmogų, kuris komplektuoja komandą. Kaip atrodytų tavo atsakomybės prisėmimas? Ja, dabar kalbant apie klaidas, ar ne, tos klaidos tęsiasi antrus metus iš eilės ir kiekvienas sprendimas tą situaciją vis pablogina. Ar ne, vis su kiekvienu keitimu, ar žaidėju, ar treneriu situacija vis prastėja. Tai jau jeigu kokius 4, 5, 6 ar 7 kartus iš eilės bandai iš esmės išspręsti klausimą ir jį tik tai dar labiau sugadini, manau, kad tai yra signalas tiem žmonėm, kurie ir stovi už Paulius, nes Paulius juk negali būti savarankiškas vadovas, tapęs savininku, neinvestavęs nei centų. Kažkas yra už jo, kas valdo jį, ar ne? Nes jis valdo akcijas, o kažkas valdo Paulių. Nu, aš taip suprantu, ne? Nes negali būti tokių stebuklų, kaip ten vis tiek yra Sabonis kažkur, tai Arvidas Sabonis mūsų. Kažkur yra Matijošaitis ar ne Kauno meras, nes nu, negali būti visiškai savarankiškas, nu, man taip atrodo, ar ne? Nu, gali būti, nežinom. O gal ir gali būti. Bet, gali būti ir bet kaip gali. Bet šiaip ar taip, kalbant apie Matijošaitį, tai yra ir donoras privatus, ar ne, ir kaip miesto vadovas, jis yra labai didelis dalininkas Žalgirio procesų. Arvidas Sabonis visada juo buvo. Nežinau, kokiu santykiu tiesa, nesidomi dėl to, nežinau. Tai tie žmonės, kurie turi įtaką Žalgirį, aš manau, kad kelia tuos pačius klausimus, kokius Pauliui, kokius tu ką tik iškėlėjai man. Dar viena kita klaida, man aišku, yra sunkiai suvokiama, kaip tokia klaidų virtinė vadovo iškėdės neišvertė. Nes tai yra visos Lietuvos klubas, ar ne, jis rūpi visiems, jį išlaiko valstybės įmonės, ar ne, išlaiko miesto savivaldą. Tai yra be galo svarbus klubas Kaunui, Kauno žmonėm ir Lietuvos visai krepšinio ekosistemai. Tai jeigu tiek daug klaidų iš eilės ir tai nesibaigia pasitraukimų iš pareigų ir atleidimų, tai bent jau turėtų baigtis rimtų įspėjimų, kad taip daugiau būti negali. Ir jeigu tai bus toliau, kažkas turi keistis iš esmės.
bet aišku, daug geriau į tą klausimą galėtų atsakyti pats Paulius, kaip ir tie žmonės, kurie galimai jam turi įtakos. El Patron. Klausia, Jonai, ar buvo galimybė sugrįžti rytą nuo 2011 iki 2017. Tokia viltis buvo įsižiebusi, kai atrodė einam link to, kai kurdavo laidas Krepšinis pagal Joną, kuris įminėjai, kuo metu buvo nusižiūrėjęs kelis legionierius, kurie vėliau tapo aukščiausio lygio krepšininkais. Ir gal pamini, kas jie tokia? 14 metų sugrįžimas buvo pakankamai tikėtinas. Ir 2014, taip? 14, taip, ten buvo ir Setas Kariai, man atrodo, ir Marko Kešelis, ir dar... Setas Kariai net? Vidurio polėjas, kuris, pamiršau pavardę dabar, kuris po to atsidūrė Atlanta Hawks ir kitos NBA klubuose. Aš neblogą pasiruošimą padariau, iš tikrųjų, tam. Treneris. Gal Klintas Kapela? Ne Klintas Kapela, mes gal po laidos po to pasižiūrėsim, galėsim po to į eilutę bėgančiai įtraukti. Trenerių tada buvau numatęs Nenadą Markovičių, su juo kaip tik buvau tuo metu susitikęs Belgrade ir buvom susitarę. Tai buvo atliktas parengiamasis darbas ir tada, aš jeigu neklystu, čia buvo lapkričio gruodžio mėnesiai, kaip tik Virginijaus Šeškaus tą trumpo pasirodymo metu, tam pasirodymu jau einant į pabaigą ir kažkas tas, tas susitarimas, kadangi jis nebuvo labai tvirtas, kažkas pasinaudojo tuo ir pakreipė įvykius kitą linkmę. Kas tai buvo? Gal nemažai metų praėjo ir gilintis į tai nėra didelės prasmės. Algimantas mes klausė, ką manai apie tai, kad Žemelis registruoja BC Lietuvos rytą? Aš nežinau, ar jis registruoja, ar tai yra užregistravo, faktas. Tai yra faktas, taip, yra patentų biure, yra viešai prieinama, galima pasižiūrėti, kad būtent čia reikėtų ne manęs klausti, o mano tėčio, nes jam priklauso Lietuvos ryto pavadinimas. Šita idėja buvo gyva prieš kokius 2-3 metus, kada dar mano tėtis bandė aktyviai dalyvauti naujo klubo kūrime ir Lietuvos ryto pavadinimas tada galimai būtų kažkaip pakreipęs svarstyklės Vilniaus krepšinyje. Nes nu, tai yra stiprus pavadinimas, bet dabar ryto klubui nugyvenus dar 2-3 metus savarankiškos istorijos tapus čempionais, aš manau, kad su tuo yra gerai, gerokai pavėluota ir galim sugrįžti prie legendinio trenerio Vlado Garasto žodžių perdimas į vandenį. O tas naujas klubas turbūt be Žemelio čia buvo planuotas, ar ne? Ar čia Žemelis kažkur figuravo? Aš nežinau, vėlgi reikėtų klausyti. Aš galbūt būčiau jame sudalyvavęs savo vaidmenį sporto direktoriaus, bet politinių užkulisių aš nežinau, aš stengiuosi nuo jį laikytis kuo toliau. Budelio sadyba klausė, Jonai, ar yra ambicijos tavo grįžti aukštesnio lygio klubą, ar darbas NKL klube tave tenkina? Ne, darbas NKL manęs netenkina, bet mane tenkina, dabar jau tai beveik tampa mano specializacija, paimti griūnantį arba visiškai sugriuvusį klubą, jį atstatyti ir sudėlioti metam ar keliem į priekį. Tai kol kas man tai yra įdomu, bet aišku, kad aš siekiu grįžti į savo lygį ir aš tikiuosi, kad per sekančius metus aš jį grįšiu ir aš jau turėjau vieną labai gerą pasiūlymą, ten man užkirto kelią tai, kad nemokėjau to šalies kalbos, tai ką aš dabar įdėsiu laiko ir išmoksiu. Čia Skandinavija turbūt, ar ne? Ne, tai ne Skandinavija. Bet šiaip ar taip tų pasiūlymų jau daugėja ir aš nemažai keliauju, bendrauju ir aš manau, kad jų atsiras. Aš nesijaučiu NKL lygio sporto direktoriumi, aš manau, kad aš vis dar priklausau tai geriausiai lygai, o kada aš ten atsidursiu, priklausys ir didžiąją dalim nuo manęs, kaip man seksis ir kiek aš turėsiu jėgų, energijos, motivacijos, bet jaučiuosi dar pakankamai jaunas, kad dar vieną kartą į aukščiausią lygį sugrįžti. Tikrai pakankamai jaunas, to ir palinkėsim, to Jonai. Matkės klausė,
kokie būtų patarimai naujam žmogui, kuris vat, nori prasimušti, turi žinias, bet nori prasimušti vat, kažkur bent jau Lietuvoje pradėti, padėti su komplektacija, su žaidėjų paieška? Beveik neįmanoma, nes labai užsidarė mūsų lietuviški klubai, tai yra visiškai atskiras pasaulis. Kažkam iš šono, ir žiūrėkit, net man su mano patirtimi ir mano laimėjimais kartais yra labai sudėtinga, nes tai yra uždaros struktūros, bijančios konkurencijos. Ir dėl to, vat kaip tik mes su Mindaugu Balčiūnu galvojam, ką daryti tuo klausimu. Ir trenerių rengime jau Lietuvos ir sporto universitetas ir tarptautinis krepšinio universitetas yra paruošęs puikių programų trenerių rengimo su kursais, su stažuotėm. Ir tikrai ten yra treneriam yra galimybių atsiskleisti daug. Vadovam, sporto direktoriam, generaliniam vadybininkam atsiskleisti šansų beveik nėra jokių Lietuvoj. Dėl to aš galvoju, kad mūsų sumanimas steigti studijų programą ir per studijų programą to žmonės integruoti į klubus, šiek tiek naudojant ir savo asmeninį įdirbį ir federacijos įtakos svorį, manau, kad bus galima tą pasiekti. Bet pirmiausia, reikia sukurti geras studijų programas, tai yra kažkur tai metų, pusantrų, dviejų metų taip kažkur laikas. Per tą laiką aš manau, kad tai bus paruošta. Dar vienas Maitko klausimas yra apie tai, kaip tu galvoji, kodėl LKL komandų komplektacijos modelis yra toks neįdomus. Ar bijoma suklysti, ar tiesiog nėra išmanimo? Apie tai mes kalbėjom daug kartų, kad tie patys žaidėjai tiesiog migruoja, baigėsi sezonas, komandos nebeturi nei vieno krepšininko ir konkuruoja dėl tų pačių žaidėjų. Dėl to jiem permoka 2 ar 3 ar 4 kartus, nes konkuruoja dėl tų pačių žaidėjų. Vienas žaidėjas gauna pasiūlymą iš 5 skirtingų LKL. Dabar apie trenerius tą patį, tarkim Kurtinaitis, Kemzūra, yra 2 treneriai Lietkabeliui, Žemelio komandai, Juventus ir Neptūnui. Tai akivaizdu, kad trūksta labai fantazijos, klubam neieškoma ūsinėje, tarkim, kaip tu vat Nenadą Čanaką, apie kurį bus klausimas, tai neturi akiračių. Neturi todėl, kad aš taip suprantu, kad ir kad jie mažai domisi, mažai keliauja, mažai bendrauja su kolegom užsienį, yra užsidarę šitam siauram ratelyje. Iš tikrųjų gyvena lygiai taip pat kaip ir NKL klubų vadovai, tai yra iš kaimo į kaimą, kelis kart per metus susirenka išgerti degtinės ir pavalgyti kotletų ir niekas nepasikeitė. Iš tikrųjų viskas yra taip pat. Ir tai atspindi mūsų tikrai Lietuvos krepšinio lygos pajėgumą. Dabar apie lygos pajėgumą. Mhm. Ar ne, finale susitiko čempionų lygos vidutiniokė prieš Europos taurės vidutiniokė. O trečią vietą užėmė blogiausia Eurolygos komanda. Nei vienas kitas klubas jokiose Europos turnyruose nedalyvavo, nors galėtų. Arenos biudžetai, pajėgumas lyg tai atitiktų bent jau FIBA. Tai kadangi jie nesivaržo, jie nekeliauja, jie nekelia savo aukščiausių tikslų, žaidžia tik tai tarpusavyje, tai kaip jie gali tobulėti? Jie praėjo jau kiek, aš jau, nežinau, 10, 5, nieks nesikeičia. Viskas tas pats. Ir, o kaip gali būti kitaip? Na jo, man tas klausia, kaip tau atrodo, kuri rinka šiuo metu perspektyviausia, žvelgiant į ateitį, krepšinio rinka, kuri vat gali aukti į priekį? Labai sunku kalbėti apie mūsų tą šiaurės regioną, nes tikrai šiaurės šalyse krepšiniui tenka konkuruoti su rankiniu, su žiemos sporto šakom. Aš manau, kad šiaurės šalių linka dėja yra neperspektyvi. Norėtųsi, kad būtų... Nors pinigų yra. Pinigų yra, norėtųsi, kad būtų kitaip. Galbūt mes lietuviai galim ten atrasti kelius. Bet nepanašu, kad tai galėtų atsitikti kažkada greitai. Didžiosios Britanijos rinka lyg ir perspektyvi, bet... Irgi per tiek metų, jeigu nieko neįvyko, panašu, kad ten tiesiog nėra intereso. O visus kitos rinkos jos pakankamai stabilios. Vokietijos, Ispanijos, Prancūzijos rinkos yra puikios. Ypatingai Prancūzijos rinka yra labai stipri, nes ten yra 4 gan pajėgios lygos, turinčios labai daug komandų ir labai plačią geografiją. Tai
Europa tokia ir yra. Aš manau, kad Europai vystytis, Europos krepšiniuje bus geriau be Rusijos komandų. Tuo aš esu tikras, tai buvo mano pozicija dar prieš įvykius Ukrainoje. Ir tai galbūt padės mums paieškoti sprendimų tiek Skandinavijoje, tiek Didžiojo Britanijoje. Olandijos, Belgijos rinka galėtų būti geriau atstovaujama ir aš manau, kad jie turi galimybių augti. Jie dabar susijungia į bendrą čempionatą, galbūt tai taps kažkoks tai, kažkokiu tramplynu. Bet šiaip Europos krepšinis jis pakankamai geram lygyje ir manau, kad tikrai, kai išsispręs iki galo Eurolygos ir FIBOS konfliktas ir atsiras labai aiški sportinė piramidė, kad laimėjęs tą turnyrą ar tą čempionatą gali žaisti. Nu, aš manau, kad vis tiek mums reikėtų orientuotis į sportinį principą. Europoje tas visą laiką suveikia, tas suveikia futbole. Futbolas yra be galo atraktyvus, pelningas. Jeigu negalim sukurti kažko panašaus patys savo sporto šakai, galim pabandyti kopijuoti futbolą. UniClub kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.